būkite pasveikinti šį saulėtą šeštadienį. Įsijungę tiesioginę BetSafe LKL pirmenybių rungtynių transliaciją, sveikiname su jumis iš vidurio Lietuvos, iš Kėdainių miesto, kur šioje arenoje jau už kelių akimirkų. Nevėžis užima pirmąją vietą šioje statistikos kategorijoje. Kazakausko 3 taškai su Utenos Juventus klubu, na, kuriam jau negalės padėti Vaidas Kariniauskas. Šiandien tik 2 ryto krepšininkai yra pelnę taškų. Jūcikas iš po krepšio. Kazakausko rezultatikas. Išties, jėgos persvara prieš Rapolą Ivanauską, jis turės dar bent 5 metų. Pasundyti pagal taisyklės, tada, kada reikia, labai gerą uoslę turi, itin kovingai žaidėjas. Taip ir labai gerai užsiima poziciją, pasižymi labai didelę. Bičkiauskis žaidžia 2-2 su Ivanu. Buvo, šį kartą išvengia žingsnių ir verčia taškus. Nėra daug kaip pasakyti, bet Estas smeigia 3 taškį ir be mano radinių, o čia Justas įima kamuolį. Ir čia Lusas. Kamuolį aikštėje išsaugojo, tačiau nesugebėjo surasti komandos draugų, kaip pasiaukojančiai žaidžia Kėdainių Nevėžis. O čia atmestas kamuolys Ivanui. Ivanas buvo. Pasimėgoja. Marčiulionis į vados aikštelę atsispyręs vieną koją, meta ir pataiko. Kazakauskas čia suranda Domantą Vilį. Domantas Vilys. Jo oponentas. 51-47, čia jau buvo nesustabdomas. Arna Kazlauska, 1359 Kipčiūno taškai, atstovaujant Vilniaus Rytui. Čia Cedrikas Berfield. Išrašo bloką varžovui. O Cedrikas Berfieldas smeigia dar vieną 3 taškį. Marčiulionis po driblingo. Ant laisvinoje merdvė Ivanas buvo. Antrojų šansų pelnantis taškus. Lietuvos krepšinio lygos istorija yra pavykę užfiksuoti 3-2. Arielis Hukfortynas pakartoja sezono rekordą BetSafe LKL pirmenybėse. Arielio Hukforty taškai kitoje aikštės pusėje. Ir čia kiek pasiseka. Čia Ivanas buvo. Ir komanda skiria į Bičkauskį. Atima kamuolį iš Berfieldo. Ir Rytas. Artėja potencialiai prie 10-osios sezono pergalės. Kazakauskas iš toli. Jojus Kazakauskas. Tu turbūt juokauji. Plaktukas Vinis Karstas. 91-82. Triumfuoja kėdainiečiai. Labai džiaugiasi.